меншу кладом акранта. Журитес, журитес, Сергиевики токие. Piktas Antonas gyvena dugne. Ko pyksta Antonas? Visiems paslaptis. Paėdęs, nešalta ir vaizdas gražus. Prie durų išdygo kvaili augalai. Žuvytės, bjaurybės, apėdė pasėlius. Iš ryto ramybės neduoda žvėjai. Pakilo Antonas. Išvaikė žvėjus. Išvydo Antonas laukinius paukščius. Traukė tie paukščiai būriu į pietus. Tada suvirpėjo pingvino širdis. Nusilinko nuo juos rūstus debesys. Suprato pingvynas kopyko širdis. Ji šaukė į tolį, į mėlyną dangų. Pingvinas gi paukštis, ne kokia žuvis. Suplasnojo Antonas galingais sparnais ir šovė dangun kaip perelis. Pabijo pingvinas paukščių pulkus, su jais nuplasnojo į šiltus kraštus. Visi eina iš paskos, jis kaip ateina. Sirodo, kas repetavo. Sėtas Antonas, tik kad parodžiau, kai. O kas ten ir skrenda, žiūrėk, va. O ten? Aha. Čia varna. Albertina, turi varną vardą kokį? Ne, šiuk varna. Tiesiog varna. O kokia dar čia veikėja yra?
ramybės nedavė svėjai. Jis ryto. O tai ką jie darėte žvėjai, kad ramybės nedavė? Įsilaisvinu per narvotą. Tai jie tinklus mėtė? Jo, ir užmėtė? Ne, toksai, va toksai. Ir mažiukai jį sulaisvina, o dideli netilpo į skyletą. Kas ten tie dideli, tai čia tą Antoną pagavo? Ne, čia žuvis. Dar ką mus gali papasakot? Dabar mane nėra, čia padariau. O čia toksai švėjuoja ir pagavo. Čia padeda, šito švėjos. Oho. Na, viskas. Ačiū labai, Tadai, labai įdomiai papasakoji. Šaunuolis, tu tikras atsakai. Na, dabar galim pažiūrėti.